vardant Dievo tėvom ir sūnaus ir šventosios dvasios. Amen. Viešpat su jumis. Labai džiaugsmingai pradėjome šį rytmetį. Mūsų maestro grojo vestuvinį maršą. Patarnautojai džiaugėsi, sakė, vyksta vestuvės tarp mokyklos ir mokinių. Labai prasmingai vaikai pastebėjo, kad ši diena yra ypatinga, diena ji prilyginama tokiems svarbiems akcentams kaip santuoka, kaip vestuvės. Todėl labai džiaugiuosi, kad jūs atvykote į savo vestuves tarp mokyklos ir mokinių, tarp mokytojų ir mokyklos. Tegul ši diena būna iš tikrųjų jums labai svarbi per ištisus mokslo metus. Tegul gimnazija jums taps tuo atsakingu objektu arba atsakinga vieta, kurią jūs gerbsite, kurią nuolat lankysite, kurią su džiaugsmu priimsite kiekvieną rytą, galbūt ir su tam tikru kartėliu, tačiau žinodami, kad rezultatas vaisiai iš tikrųjų bus džiaugsmingi. Taigi prašydami palaimos šiems mokslo metams, Birštono gimnazijos mokiniams, mokytojams, jų tėveliams, prašykime Dievą, kad jis laimintų jūsų darbus, jūsų triūsą, kad saugotų jūs naujai pradedančius mokslo metus ir kad jūs galėtumėte sėkmingai šiuos mokslo metus pabaigti. Iš Šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško korintiečiams. Kai pas jūs, broliai, lankiausi, aš atėjau skelbti jums Dievo liudijimu, neiškalbingai žodžiais ar išmintimi. Netgi buvau pasiryžęs jūsų tarpe nežinoti nieko kito, kai tik Jėzų Kristų ir tą nukryžiuotąjį. Aš buvau pas jūs silpnas, virpantis ir baimės. Mano kalba ir mano skelbimas pasižymėjau neįtikinančiais išminties žodžiais, o dvasios ir Dievo gyvybės parodymu, kad jūsų tikėjimas remtųsi ne žmonių išmintimi, bet Dievo galybė. Tai Dievo žodis. Melskime Dievo žmonijai ir savo gausių išganimo malonių. Prašom tave, Viešpatie. Žmonių šviesa, Dieve, globok savo bažnyčią ir laimink besidarbuojančius josios gerovei. Prašom tave, Viešpatie. Šventoji dvasia, apšvies visus, kurie rengiasi priimti krikštą. Prašom tave, Viešpatie. Dieve, Tėve, įkvėpk įvairių sričių darbuotojus, nesavanaudiškai rūpintis kitų gerovę. Prašom tave, Viešpatie. Duok, Viešpatie, ligoniams sveikatos, gydytojams išminties, slaugytojams trumpumo, kad jų darbas neštų džiaugsmą ir būtų vertas amžinojo atlygio. Prašom tave, Viešpatie. Atlygink, Dieve, dangaus, dovanomis visiems mūsų giminėms, draugams ir geradariams. Prašom tave, Viešpatie. Viešpatie, Viešpatie Dieve, amžinai atilsi duok mirusia ir tavo garbė šviesa ir tepšviečia. Thank you.
gailešūrinus, tegul tau Dieve patinka šiandienė mūsų auka. Nubank viešpatė mano kaltybės, nori mano nuodėmės. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Lygiai taip po vakarėlės, jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui.
gerą. Komentarą. Senos ir kalbos senaja mokyklos kieme. Mažas pirmokas, akimis ieškantis mamos. Rytais rūkas, uždengiantis miškus ir kalvas. Vėl skambutis, paskubėkim mūsų laukime. Juk tai mūsų diena, niekas nesikartos. Vėl ruduo, rūkas, šypsenos, lapai ir spalvos. Labą dieną visi susirinkusiai. Vasara netruko prabėgti. Šiek tiek liūdnokas, jie atsisveikinti. Tačiau šiandien mūsų šventė. 2014-15 mokslo metų rugsėjo pirmoji. Ja pradėti pakviesiu mažuosius pirmokus, kurie, žinau, moka nuostabų eilėraštį. Prašau, pasitikite plojimais. Elze, Adrija, Armina, Luka, Augustina, Miglė, Agrėta. Ruduoja rugsėjis pirmoji diena. Gražiausias jai žiedas, jai mūsų daina. Rugsėjo pirmoji jau laukia tavęs, gimtinės takeliai mokyklo nuves. Mus veda į rūmą, širdžių šilumą, kiek džiaugsmo gerumo rugsėjo pirma. Ar neliūdno palikti darželį, žaislus? Gaila, bet mes jau užaugom. Laikas į mokyklą, darželį kartais apsilankysime ir būtinai apkabinsime savo auklytojas. Papasakosim, kaip mums sekasi, o dabar siunčiame joms po didžiulį oro bučinį. Ir sakome, kad jas mylime ir niekada jų nepamiršim. Na, ar jau buvote šioje mokykloje? Ką pamatėte? Žinome. Klasės, knygas, mokytojus, pavaduotojas, net ir direktorius. Jis man pasirodė kažkuo griežtokas, kažkuo panašus į mano tėtį. Nežinau, ar negausiu barti, kai ką nors padarysiu ne taip. O mes paklausykime Pirštono gimnazijos direktoriaus Alvydo Urbanavičius. Labadiena visiems. Atsakydamas mūsų pirmokėliam, kurie šiandieną tarė pirmą žodį, pasiruošę rašyti pirmąją raidę, noriu pasakyti, kad viskas priklauso nuo to, kokie mokiniai ateina į mūsų mokyklą. Ir aš visada džiaugiuosi, kai mokytojam nereikia vaikų drausminti, nereikia siūsti pas direktorių, kad jis sakytų griežtesnį žodį. Aš labai viliuosi, kad tik ne tik jūs, kurie pirmą kartą peržengėt mokyklos lengstį, bet ir visi kiti. Šiuos mokslo metus pasitiksite nusiteikę rimtam darbui su gražiais ketinimais. Žmonių išmintis sako, kad sėkmė lydi tuos, kurie turi žinių ir nebijo priimti iššūkius. Aš labai norėčiau, kad jūs visi suprastute, kad žinios tai yra vertybė. Kolegom mokytojam noriu palinkėti gražių metų sveikatos, nes jūs klausėt, su kokiu mintim sutinkam rugsėjo pirmą, tai tik su gerom, nes aš matau tokį didelį būrį gražių spindinčių akių, šviečiančių veidų,
ne tik mokinių, bet ir kolegų, nes kolegos mato daug mokinių, tai reiškia, kad visi turėsime darbo, galėsime savo žiniomis įgytomis pasidalinti. Na, o tėveliams baigdamas norėčiau palinkėti, kad jūs išliktute asmeniniu pavyzdžiu savo vaikams visur ir visada. Taigi, gražių metų, gražaus bendravimo ir gražios šventės visiems. Noriu paklausti mažųjų, ar pažįstate Birštono savivaldybės merę Nijolę Dirginčienę? Kartais duoda kažką dovanų. Na, neabejoju, kad jūs puikiai pažįstate gerbiamą merę. Šiandien irgi atskubėjo mūsų visų pasveikinti. Aš labai džiaugiuosi, kad šiemet pirmokų į mokyklą atėjo daugiau. Tai yra didžiulis, didžiulis pasiekimas. Aš galvoju, kad 15-16 metais mes pagal tuos skaičius, kuriuos turim, vis daugiau sulauksim pirmokėlių. Na, šiek tiek liūdina, kad mokykloje bendras mokinių skaičius šiek tiek sumažėjo. Beveik viena klase 25 moksleiviais šiemet mūsų mokykloje bus mažiau. Na, tačiau augimas yra ir aš tikiuosi ateityje, kad tikrai mūsų nemažės, o atsiras vis naujų ir naujų vaikučių. Man labai smagu, kad šiandieną jūs būsite pakviesti į atnaujintą mokyklą. Kad šiandieną mokyklos koridoriuose jau jūs nebematysite statybininkų, kad jūs pasitiks sutvarkytos išdažytos klasės. Nes, na, ne kiekvienas gali pasidžiaugti tokią puikią mokyklą. Šiandieną labai man džiugu, kad už šios mokyklos yra puikiai įrengtas stadionas, kuriame jūs galėsit, na, laisvalaikiu ir per pamokas praleisti puikiai laiką. Žodžiu, aš manau, kad iš tikrųjų sąlygos visos yra, dabar viskas priklauso tik nuo jūsų. Kaip jūs sugebėsite įsisavinti tas žinias, kurias tęsis jums perduoti jūsų mokytojai. Na ir kviečiu visus, ir mažuosius, ir vyresniuosius, kurti kartu Birštono kurorto sėkmės istoriją. Geros šventės! Sakykite, mūsų mylėjai pirmokai, ar jums patinka namuose priimti svečius? Taip, labai! O kaip jūs užimate, ką veikiate? Mama pavaišina dažniausiai, o aš pakalbinu ir paklausinėju visko. O aš pabučiuoju ir pasakau, kad labai myliu, jei tie svečiai būna mano senelės ir senelė. Jie retai apsilanko, nes gyvena kaime. Labai jau lauk, kartais jiems pasaką pasakau ar eilėraštį padeklamuoju. Nu, jūs tikri šaunuoliai. Šiandien mes irgi turime svečių. Tai Birštono savivaldybės švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėja Angelė Žiūraitinė. Sveikinu visus susirinkusius į Birštono gimnazijos mokslo metų atidarymo šventė, į kurią mus visus sukvietė rugsėjo pirmosios skambutis. Šiemet gimnazijos duris atvers labai gražus būrys pirmokų, kurių laukia pirmoji pamoka, pirmoji mokykloje ir valstybės dovana – Lietuvos pirmoko pasas. Mokiniai, tėveliai, linkiu, kad jums Birštono gimnazija taptų ta vieta, kur būtų gera mokytis ir planuoti savo ateitį. Gražios jums šventės. Ačiū. Sakykite, pirmokai, jūs šiandien čia atvedė tėvelį. O kas lydėjo į bažnyčią? Abiturientai, kurie labai dideli ir protingi. Nieko nebijo ir viską žino. Na, pakvieskime juos ir gerai paklausinėkime. Taigi, koks pirmas klausimas? Kaip nugalėti savo baimę, rytais nepramiegoti ir laiko ateiti į mokyklą? Na, bijoti tikrai nereikėtų tokio gero mokykloje. Atmosfera puiki, vaikus mokytojai, o pramiegoti yra mūsų didžiausia svajonė, bet į pagalbą mūsų ateina mūsų brangiai tėveliai, kurie kas kart prikelia mūsų į naują rytojų. Kaip nepamiršti tą, ką išmokai, ką daryti, jei vis tiek pamiršai? Reikia kartuoti visą laiką, ką išmokai ir kuo dažniau tas žinias pritaikyti kasdienybei. O jeigu vis tiek pamiršai, nuoširdžiai nusišypsok ir
ir paprašyk, kad mokytojas primintų. Ar mokykloje linksma? Papasakokit linksmiausią nuotykį. Jo, mokykloje tikrai linksma. Tik viskas priklauso nuo tavęs, kas tau yra linksma. Man linksmiausia akimirka dar, manau, artėja, tai šimtadienis paskutinis. O jeigu iki dabar, tai man tikrai buvo linksma, kai visi sustoja, ypač dvyliktokai, Lietuvos himną giedojom. Šiandien pirmą kartą pajutome, kad laikas lekia tikrai greitai. Rodos dar vakar linksmai gulščiausias, kad reklasių kurie su vakar išmetlami vyresnius. O štai jau patys esame tie vyriausi. Čia susirinkantys paskutiniai rusieji. Keistai neįprastai skambo žodžiai paskutinis vyriausia. Kažkaip kitaip šiandien žvelgi mus kiti, kažkaip kitaip žvelgi mus mokiniai, mokytojai, tėveliai. Aišku, prieš bus nelengvi metai, tad labai norėtumėme, kad jie būtų sėkmingi. Naudodamasis progą norėčiau pasveikinti klasioką Lauryną Žukauską, kuris šiandien švenčia 18 gimtadienį.